Kaip išmokstame groti keletą akordų, pagrindinis klausimas tai kaip mums su dešinė ranka groti. Tai norėčiau, kad prisimintume dešinę ranką, mums reikia išgauti tam tikrą ritmą, komponuojant dainoms ir įvairiausioms melodijoms. Tai klausimas yra, kas yra tas ritmas? Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija, nuoroda apačioje. Ir kada mes jį savo įsivardinam, nes šiaip tai jūs, manau, žinot, kas yra ritmas, būna žymiai aiškiau. Tai pabandykite dabar surasti skirtumą. Yra toks žodelis kaip tempas, ar ne? Gali būti lėtas tempas, gali būti greitesnis tempas, gali būti greitas tempas. Bet čia nėra ritmas. O čia yra ritmas. Ne? Tai kuo skiriasi šitas mano mušimas nuo šito? Ne? Aš duodu tokiam pačiam tempe. Bet tempe visi garsai yra vienodo garsumo. Ne? Nėra kažkokio įskirto garso. Visi vienodo garsumo. Kada aš duodu ritmą, aš duodu kažkokį garsą garsiau, kažkokį tyliau. Tai vat ritmas ir yra tai, kad kažkokie garsai yra akcentuojami garsesni, kažkokie tylesni. Ir kada mes užgauname tam tikrus akordus, duodame garsiau, kažką tyliau, išgaunam tam tikrą ritmą. Jeigu jie bus visi vienodi, jokio ritmo mums nesigaus. Čia mes parodysim tik tai tempą. Tai grodami dešinę ranką prisiminkite, kad jums reikia išgauti tam tikrą ritmą ir kad būtų ritmas, tai reiškia tam tikrus duodam akcentus garsiau užgaudami, nesvarbu ar į vieną pusę, ar į kitą ir kaip kuriuos tyliau. Natuosegi ritmas rašosi ir tabulatūra irgi. Kaip matote, tabulatūra ir natuose yra taip vadinami takto brūkšniai. Ir dabar jie turbūt mažai ką jums sako, bet esmė yra ta, kad pirmas garsas, einantis po takto brūkšnio, yra tas akcentuojamas garsus. Štai muzikiniai vadinasi stiprioji takto dalis. Ir būtent taktai taip ir sudėlioja kompozitoriai, kad pirmas garsas būtų stipresnis ir akcentuojamas parodo, kad būtų ritmas to kūrinio. Aišku, gali ritmas būti ir vidury takto, tada užsideda, kaip matote, varnelę, tai vadinama sinkopė. Tai prisiminkite, kad išgauti ritmą, tai turi būti kažkas garsiau, kažkas tyliau. Negrokite tempu. Nes dažnai tai būna, kad akordus išmoksta, o šitą ranką groja tempu ir sako, kažkodėl neskamba. Išgaukite ritmą.